tos sultytės jau matosi, jau va. Šiemet gerai sugalvojau kopūstų pjaustymą ir be pjaustymo dar yra čia keletas niuansų. Tai kaip išpjauni kopūstą, reikia naudoti didelį peilį, tai labai būna patogu, jisai masyvus, o paskui šitaip išpjauni tą, nežinau kaip čia, šaknis tokia. Tada išpjautus kopūstus reikia pasverti arba bent jau žinoti apytiksliai, kiek svorio yra. Tai išeina, kad 1 kilogramui kopūstų 20 gramų druskos. Kilogramui kopūstų galima naudoti dar plus 5 gramus cukraus. Cukrus reikalingas dėl fermentacijos. Dabar labai gerai man šovė į galvą, kad mes turim stalą, kuris prasiskėčia. Va. Praskėčiau stalą, o paskui, dar prieš tai, aš vienais metais su nauja šitą pjaustyklę bandžiau pjaustyti kopūstus, jinai stringa, nieko negaliu padaryti. Bet, kaip sakyt, su metais dašuta į galvą, kad šitą pjaustyklę reikia impregnuoti. Tai impregnavau karštu aliejum ir dabar jinai labai vaikšto šitą lengvai. O kai jinai žalia nupirkta tik iš parduotuvės, neimpregnuota, tai tada nebevaikšto. Dabar praskaičiau stalą, su spaustuvais pritaisiau, kad jinai, reiškia, priekin atgal nejudėtų ir viskas. Ir tada aš pjaustau. Ir jeigu šitą mažiau spausti, tai tada pjaustysi smulkiau, o jeigu spausti stipriau, tai tada gali papulti ir stambesnė drožlė. Tai tada, kai mes jau supjaustom kopūstus, aš pasiruošiau tokią dėžę, plastikinę, Iskė pirkta, tai labai čia patogu buvo. O čia tokį baką, tai į šitą baką galima suberti tuos kopūstus, tarkim, jau dabar, kur aš supjausčiau. Ir turiu visam bendram kiekiui čia paruoštą 200 gramų druskos. Tai dabar čia daugmaž pusę kiekio, tai pusę druskos aš šitam ir palieku. Ir cukriuką. Cukriukas čia biški toks tai iš cukriniandrių, bet tai nesvarbu, jisai dėl fermentacijos, kad rūgimą sukeltų. Galim, turi morkų, turi morkų ir dabar šitą uogyčių. Čia palauk, spangulės, ne? Vadinasi. Nežinau, česnaką dėt ar nedėt. Nedėsim, o kmynų neturim. Parduotuvėn tingim važiuot. Tai tai dabar, taip, mes sumaišom, iš arčiau parodyk, kaip čia maišosi. Sumaišom taip, biškai maišydami šiek tiek rankom paspaudžiam. Ir jau tos sultytės jau matosi, jau viskas atsiranda iškart. Tai patys skaniausi kopūstai bus. Parduotuviniai kopūstai būna netikri, jie būna ten kažkokie tai apipilta kažkokiu vandeniu ir viskas. O čia, čia vadinasi Kaltanėnų tėčio kopūstai. Turbūt viskas. Kopūstus sudėjau į stiklinę tarą. Mano atveju patogiausia, nes šitos stiklainius aš galiu sudėti ir į šaldytuvą. Arba galima laikyti vėdinamam rūsyje, o kas gyvena miestuose balkonuose laiko, būna, kad ir pilnai užšąla, kai kur labai šilti kraštai, tai reikia laikyti šaldytuve. Ir reikia paspausti, kad būtų sultytės. Tada gerai laikosi kopūstai ir
būna skanesni. Va, šitas va nepaspaudytas, tai sultyčių nesimato. Va. Kaip tik tai sudedam į stiklinę tarą, tada reikia su tokiu kuoliuku 2 kartus per dieną reikia pakamšyti, va, ir padaryti taip, kad galima paslėgti, jeigu į kokią bačkutę dėsit, tai galima paslėgti su akmenuku, kad sultys būtų viršuj. Kopūstus galima valgyti dvejopai, kaip salotas, tiesiog dedam į lėkštę ir valgom kaip salotas, dar aliejuko galima šiek tiek užpilt ant viršaus, arba verdam sriubą. Į katiliuką įdedam kaulą su mėsyte, kopūstų ir vandens. Patūšinam, gaunasi sriuba ir mėsytė, gaunasi antras patiekalas. Kopūstų sultinį išvirta, labai skanu gaunasi. Ir sveika. Skanaus visiems. O kas norite paragauti mano raugintų kopūstų, ne problema, prašau visus atvykti į Villa Ariola, visada bus mano raugintų kopūstų. Kas video pažiūrėjote iki galo, prašau paspausti laiką, prenumeruoti mūsų kanalą ir pasidalyti su draugais. Dėkui.